taip, kad mes jau paverčia tą energiją į šviesą ir mes tiesiog matom tas įelektrintas dalelės, kurios yra sustabdytos, kad apsaugot mus nuo tų pliūpsnių. Ir anksčiau, nu, Lietuvoje labai retai būna, kadangi toliau link šiaurės ašigalio, tai kuo arčiau ašigalio, tuo stipresnis magnetinis laukas, tuo labiau matosi visos tos pasvaistės. Bet Lietuvoje irgi jau yra užfiksuota ir kai būna pranešama iš anksto, galima pasižiūrėti. Nes mes mūsų Facebook'o puslapį, mes kiekvieną mėnesį skelbiam, kas įdomesnio bus tą mėnesį. Dabar yra balandžio mėnesį įdomesnį, o puslapį Facebook'o teleskopai.lt. Ir mėnesio gale išeis naujas, ką galėsit gegužės mėnesį pamatyti. Tai ten irgi, jeigu ta informacija, aišku, labai sudėtinga prognozuot pašvaistės, nes saulės aktyvumas, pavyzdžiui, dėmė, tai reiškia, rodo, kad aktyvumas yra didelis. Ir iš ten buvo didelis pliūpsnis, reiškia, reikia laukti kažkokių tai anomalijų, netgi įtakoja saulės audros, įtakoja netgi ryšius, komunikacijas ir taip toliau. Čia maždaug, nu, masteliu tai parodyta, kas yra saulė, kur yra žemė, kur yra planetos, kaip jos išsidėstė. Sako, kad mums labai įtakoja atmosferas ir šilumą galvijai, kurie išskiria metaną, sako. Metano, tai jos automobiliai, visa kita. Bet tai jūs dabar pažiūrėkit, kokio dydžio yra žemė ir kas ją šildo daugiausiai. Užtenka, taip? O Ceresas ir asteroidų juosta? Taip. Čia parodyta, kad dar yra ir mažesnių, bet jie neina į planetą. Neįeina ne kaip planeta, o tiesiog didesnieji objektai, kurie yra mūsų Saulės sistemoje. Taigi Saulė tikrai įtakoja milžiniškai. Ir mums, su mūsų tom karvytėm, nu, jo šiek tiek padidina. Bet šiaip mums labiausiai reikia tyrinėti Saulę ir žiūrėti, kas vyksta Saulėje. Dabar vat, ten sunkiai ištariamas išsiveržė ugnikalnis, tai jisai vienas tiek išmetė, kiek mes ten visi vargdami, kuriandami bilę ką, per metus tiek neišmesim, kiek jisai per vieną kartą išmetė visko. Jo, tai taip, kad mums pirmiausia reikia stebėti, kas iš tikrųjų mus įtakoja ir stebėti Saulę, kad žinoti, kas mūsų laukia. Vis tiek nepakeisim. Nepakeisim, bet galim prognozuoti ir šiek tiek kažkaip kažką galbūt mokslininkai sužinos, nes kai atskrenda didžiulis asteroidas, jau iš karto visi su ausiai susiglaudė, ką darysim. Praneš pro šalį ar nepraneš? Nes ten didžiuliai asteroidai, kai skrenda, sako, ten milijonais kilometrų pro šalį ten, ir visa kita, tai jau tai yra pakankamai didelis atstumas. Kita vertus, nieks nežino, jisai gali bet kada sprogti. Ir nieks nežino, kaip yra. Dėl to netgi Japonai buvo nusiuntę zondą, kuris nusileido ant asteroido, kad paimt iš jo medžiagą, kad galima būtų ištyrinėti, iš ko jinai sudaryta. Ir viena iš tokių versijų, kad vis dėlto gyvybė į Žemę galėjo atnešti irgi kažkoks atskridęs asteroidas, kuris iš kažkur tai skrido ir mums atnešė. Bet čia viena iš teorijų.